Labadiena, mėly agrobitės žiūrovai. Mūsų portalas toliau stebi dramatišką situaciją pieno rinkoje. Tai ne tik, kad krenta pieno kainos, politikai nieko gero nežada pozityvaus, bet jau mes turime ir pirmuosius bandų pardavimus. Vakar vakare apie 11 valandą vakaro ūkininkas iš Šilutės rajono Egidijus Kiudys paskelbė portale Skelbiu LT skelbimą, kuriame parduoda visą savo 165 melžiamų karvių bandą. Tai yra ūkį, kurį žmogus puoselėjo 15 metų. Ir šiandien mes pasikalbėjome su Egidijumi. Paklausėme jo, kodėl jisai nusprendė atsisakyti pienininkystės, bet prieš tai siūlau jums užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanale Agrobitės paskyrą. Paspauskite prenumeruoti, kad nepamirštumėte nieko svarbaus, nepraleistumėte jokių įdomių pokalbių, kurie pas mus nuolat yra publikuojami. Taip pat prisijunkite prie mūsų grupių Facebook tinkle, tai nuo avių augintojų iki galvijų augintojų grupių, nes būtent šioje galvijų augintojų grupėje mes ir aptikome skelbimą apie parduodamą karvių bandą. O dabar, kad negaišintume jūsų, tiesiog paklausykime, ką sako pats Egidijus Kiudys, kodėl jisai nusprendė atsisakyti pienininkystės. Mielas Egidijau, pasakykite, prašau, kodėl ir dėl kokių priežasčių patalpinote štai skelbimą dėl parduodamos milžinų karvių bandos? O, kaip sakyti, dėl kainos pagrindė. Nes pagal mano ūkį 32 centai savikaina. Mhm. O kiek jums mokėdavo pieno supirkėjai? Dabar 29 pagal šią, dabar šiai dienai, sakykime, taip esamą pieno kiekį toj grupėje 29, jeigu su kokybė, su viską pasiekus, tai 28 plus kokybė ir logistika. Ar jau atėjo iš supirkėjo vasario mėnesio kainos? Taip, vasario pirmai atėjo. Mhm. Kiek laiko teko jums galvoti apie šį sprendimą? O kaip sakyti, sprendimą, kai prasidėjau, tai 3-5 centai gruodį gavom pabaigoje sausiui. Mhm. Jau skaičiavimai prasidėjo, o iki metų galo tai buvo, svarstam irgi parduoti. Ar nebuvo, ta prasme, pasirinkimui kita galimybė, galbūt reikėtų persimesti ant mėsinių galvijų augintojų? Ne, mėsinių, kaip sakyt, antrailį pusę šaką, tai visą laiką yra ta pusė. Mhm. Ir dėl to, kai prasidėjo į minusinį pusę, jie darbas į minusą, tai ir nusprendžiau, kad nebelaukti. Kiek ūkininkaujate jūs metų, kiek pieno ūkį turite? Pieno ūkį, kaip sakykime, 28 ūkis įkurtas, sakykime, o su pienu daugiau, sakykime, 15 metų jau taip didesnis, kad toksai, sakykime, jau. Kaip manote, kas kaltas dėl to, kad ūkininkai priversti parduoti bandas? Nežinau, kaip pagrindė perdirbėjai, sakykime, su prekybininkais, kad, sakykime, tas yra dalis ir valstybė, kad nesužiūri, sakykime, nors negali žiūrėti, teisingiau pasakęs, bet čia prekybininkui ir to, kad uždirbti kuo daugiau iš mūsų. Mhm. Ar jūs matėte? Tai, sakykime, pagrindinis, sakykime, tas visi, kai straipsnį visi rašome, kad pieno kiekis visą laiką akcentuojama žaliava ūkininkams kilo. Sakykime, praeitį metai pakilo 18-20 centų. Mhm. Sakykime, prieš 14 mėnesių, per tą laikotarpį iki pernai lapkričio,
buvo 28 centų pakilimas, o parduotuviai nuo to laiko tarp paėmus pieną, nu, ar tikrai tas tik 18 centų pakilo? Žinoma, kad daugiau. Nu, taip, bet suprantat, to, sakykime, nei ministras, nei niekas niekada neakcentuoja. Tik tais ūkininkams sumokėta, sakykime, vieną straipsnį dar skaičiau, nu, jie paskaičiavo tą tarpą, nu, pakilo 18 centų. Nu, sakykime, ta, ir paskaičiavo, kad ten 600 ten tiek milijonų gavo pelną ūkininkai. Bet nepaskaičiavo, kad soja, rapsas, nuo, sakykime, nuo 350 raps soja pakilo iki 650. Salerka pakilo nuo 40 centų, pakilo iki euro 40. Plėvelė ten nuo 60 eurų rulonas pakilo iki 100. Nu, visą savikainą subrango. Nu, ir taip, sakykime, ten... Buvo tas 10, sakykime, centų, nu, uždarbis, viskas gerai, bet, sakykime, bet kai dabar numetė žemą savikainos, tai, nu, yra baisu jau. Ir tas metų iš metų visą laiką taip, nu, yra, kaip sakykime, tai dabar buvo tie metai ilgesni, o tai būdavo vienas ketvirtis pakyla, kad ūkininkai biškino investuotų, padarytų ir vėl palaipsniui numetą. Čia, kaip aš sakau, smėlio kopas. Papustyta, pabangavimai, bet žiūri per viršų, viskas lygu. Nu, kaip sakyti, gražos atžvilgių lygu per viršų. Sakykite, kiek sulaukėte skambučių, kai tik įkėlėte Nu, čia aš vakarį kėliau 11 valandą, pas 11 vakarą, tai skambučių, nu, kaip nesulaukiu, bet įsiminimą skambučių, tu, sakykime, kad skelbimą ten virš 10 iš kart per valandą ten įsiminė, net tokiu laiku. O ryte dabar, nu, iki 10 dabar nuo 8, sakykime, ryto. Pasakykit, prašau, kaip jūs jaučiatės, kaip jautėtės, kuomet priėmėt sprendimą parduoti melžiamų karvių bandą, įvertinus tai, kad, kaip sakote, jau daug metų sunku, turite pieno ūkį. Sunku tas patirtis, tai visai įdirbis ir gera banda, ir kokybės atžvilgių gera. Sunkiai, sakykime, tai, bet priėmus, nu, kažkaip lengviau atrodo. Sprendimą, nes, nu, tas toksai vis dirbi ir tikėjimo, tas laukimas geriau bus, nu, į tą darbuotojų, kiek atžiūrį, nu, 5 darbuotojai, sakykime, jei karvis parsiduos, atsileis. Ir žmonės neteks darbo, kaip sakoma. Na taip, darbo jėga. Ką norėtumėt perduoti kitiems savo kolegoms, kurie svarsto išsilaikyti ar laukti geresnių laikų? Išsilaikyti, neįsivaizduoju, kantrybės pradžioj, bet labiausiai, kad vienytų tos, nu, skelbtų, važiuotų, nu, viešintų, nu, kad, nu, kaip tas visa problema, nu, to Lietuvai trūkstam. Kad neįmanoma toliau išgyventi, kad žmonės labiau pradėtų apie tai kalbėti? Jo, taip, kad, nu, nemastytų, kad taip pat dabar, nu, padirbsim į minusą, sakykim, į vėl gal bus geriau rudeniokų. Tai jūs sakote, kad ūkininkams trūksta vienybės, taip? Nu, aš tai taip sakyčiau, kad trūksta, sakykim, ten to, nes bijo pasisakyti, bijo, nu, taip, susibūrimų, nes to jau, kaip sakyti, nusodinimo, kaip sakyti, komisijų atvažiavimui. Nu, visi to tokie, nu, kaip sakyti, nu, baimės tam jau, nu, jau, nu, kaip sakyti, toj... Žmonės įbaugintin, taip, tą norit pasakyti? Nu, taip, sakykim, nu, to jau, žinai, ten kažkam... pasiskūsi, ten tu jau žiūrėk, komisija atvažiuoja, tu jau nežinai, kaip sakau, nu tokio paprasto, tokio perkeltinė prasme. O kaip vertinate žemdirbius vienijančių organizacijų veiklą? Tarp pastaruosiu štai, nu nežinau, 10 metų? Nu, ar jos padeda tos struktūros? Nu, ten yra, kaip sakyti, tie patys žmonės sudėlioti ir jie, nu, taip, sakykime, kažina, grinai žmonių ten suburia į tą pusę. Sakykime, turėtų anksčiau pradėti ten,
Nu, sakykime, tik tais suinteresuoti žmonės, ten, sakykime, ir toj, kur, nu, toj srity, ir jie į tą pusę suinteresuoti, ten yra 100%, sakykime, neatsidavė. Ir, nu, tokių, nu, daug tokių matos, nu, nekur reikia, nu, nainama. Nu, ten tik tais pat, nu, daugiausiai pieno situacija tokia, kad pieną, nu, sakykime, turim kiekvieną dieną gaminti ir jo, nu, turim realizuoti. Pieninis yra labiausiai garantuotas, nu, sunkiausiai pririšti, nu, kaip sakyti, ne mėsą, sakykime, grūdus gali mėnesį, du, tris pusmetį palaikyti, parduoti. Taip. O su pienu esam pririšti kas dieną ir tokių kiekį vėl neperdirbsi staigiai ir, nu, krypties nepakeisi. Aišku. Kągi, ačiū Jums labai, linkiu sėkmės Jums ir tikėkime, kad iš žemės ūkio visiškai nepasitrauksite. Vis tiek, sakykime, mūsų mėsinės, kur kažkur turėčiau likti. Gerai, tai kągi, sėkmės Jums. Na, gerai, iki. Tiek. Taigi išgirdome, ką galvoja ūkininkas. Patys suprantate, kad jis jau priejo tam tikrą ribą, kada žino, jog nebegali daugiau išsilaikyti ir visi kiti mėnesiai gali būti tik į didžiuliai nuostolį jam pačiam. Ir kas svarbu, kad po šio ūkio išpardavimo darbo neteks dalis žmonių, jie galbūt išeis į užimtumo tarnybą. Mes turėtumėm paklausti valdžios, kodėl taip vyksta, kodėl iki šiol yra nepriimami sprendimai, kodėl pieno taryboje dar tik žadami kažkokie sprendimai perspektyvoje, kad jie bus pozityvus, kad ūkininkai išgyvens. Bet valdžia turi suprasti, kad jiems reikia gyventi čia ir dabar. Ir vakar taip pat, kalbėdamas dar su vienu ūkininku, jisai pasiūlė tokį įdomų pasisveikinimą su valdžia, kad štai po poros mėnesių vyks Žemės ūkio akademijoje paroda, ką pasėsi, ir tie pieno gamintojai, kurie nebegali išgyventi, kurie mato, kad situacija yra dramatiška jų atžvilgiu, o valdžia nesiima jos spręsti, jiems padėti, kada iš tikrųjų yra didžiulė krizė, ragina per atidarymą atvykti, kuomet sakys kalba ministras, jį tiesiog nušvilpti ir Seimo kaimo reikalų komitetą, kuris tarsi turėtų užsiimti parlamentinę priežiūrą, kaip vykdomi įstatymai, kaip yra prižiūrimos valstybės institucijos, kurios turėtų rūpintis žmonėmis, o šiai dienai pieno rinkoje yra be galo sudėtinga situacija ir, kaip sakiau, sprendimai reikalingi čia ir dabar. Taip kad toks pasiūlymas, na, turi savo logikos. Mes taip pat pasikalbėjome ir su Lietuvos ūkininkų sąjungos pirmininku Raimundu Juknevičiumi, ką jis galvoja apie situaciją. Taip pat pasikalbėjome dar su vienu ūkininku Albertu Brazu, bet apie juos jūs išgirsite ir pamatysite užsiprenumeravę mūsų YouTube kanalą, taigi spauskite prenumeruoti, nepraleiskite šių vaizdo įrašų, taip pat mes turėsime dar vėliau dar įdomesnių pokalbių, o kartu paraginsiu naudotis mūsų Facebook grupėmis. Nuo avių augintojų iki galvijų augintojų, paukščių augintojų. Taip kad visiems palinkėsiu sėkmės ir iki naujų susijungimų. Iki, sakau visiems.